Lapkričio 18 dieną Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse Kėdainių Nevėžis tik po sudėtingos ir atkaklios kovos Šiauliuose nusileido vietos Šiauliams. Pirmojo kėlinio viduryje Kėdainių Nevėžis spurtavo 9-0 ir 7 minutę pirmavo 20-11. Šiaulietis Arvidas Čepulis antrajame ketvirtyje pelnė net 14 taškų. Didžioji pertrauka prasidėjo Šiauliams laimint 56-40. Trečiajame kėlinyje Šiauliai savo pranašumą padidino iki 22 taškų. Puiki Andriaus Mažučio gynyba ir Arvido Čepulio puolimas žlugdė visas Nevėžio viltis priartėti. Tačiau paskutinėme ketvirtyje šiauliečiai užmigo ant laurų ir kovingieji Nevėžio krepšininkai sumažino atsilikimą iki 6 taškų. Taip pat kurdami intrigą atrodo jau pralaimėtose rungtynėse. Tačiau į aikštę išleistas Andrius Mažutis puikiai sužaidė gynyboje ir padėjo tašką šiose rungtynėse. Šiauliai šventė pergalę rezultatu 98-79. Kėdainių vyriausiasis treneris Gintaras Leonavičius išskyrė puikią Šiaulių gynybą, kuri griovė Nevėžio atakas. Treneris buvo nepatenkintas rezultatu, tačiau pagyrė žaidėjus už kovingumą. Šiaulių antrasis treneris Robertas Giedraitis pripažino, kad Nevėžis pajėgus varžovas, turintis universalią komandą, prieš kurią atsipalaiduoti negalima. Nevėžiui daugiausiai taškų įmetė Andrius Aleksandrovas 18, Gytis Sirutavičius 14. Šiaulių gretose nesustabdomas buvo Arvidas Čepulis 28 taškai. Kitas rungtynės lapkričio 25 dieną Kėdainių Nevėžis žais Ventspilyje su Ventspils ekipa.